Besibaigiant 2020 metams, LKL TV pristato rubriką, kurioje išvysite gražiausius šio sezono dėjimus, blokus, perdavimus ir paskutinės sekundės metimus. Gražiausių dėjimų rinkinį atidaro Domantas Vilys, kuris puikiai sužaidžia gynyboje ir perimtą kamuolį verčia triuškinančių dėjimų į krepšį. Perimtas kamuolys iš viršaus Domantas Vilys! Koks skrydis, kokios emocijos ir ką išdarinėja šis jaunas krepšininkas! Nuostabus ir kol kas pats ryškiausias. Ketvirtoje vietoje buvęs Vilniaus ryto legionierius Krisas Makolau ir jo galingas dėjimas į Nevėžio komandos krepšį. Perdavimu atliekant lygos komandą Krisas Makolau. Koks įspūdingas skrydis čia per galvą Kazakauskų sugrūdo kamlį iš viršaus. Trečioji topo vieta Beno Griciūno dėjimas į panevežiečių krepšį, kurio nesustabdė net ir varžovo pražanga. Puikiai! O, su bonusu! Praktiškai suvaldė Bensko. Antroje vietoje skrajojantis Justas Purmanavičius ir jo triuškinantis dėjimas į Prienų komandos krepšį. Varžovų krepšio Justas Purmanavičius, koks agresyvus! Dėjimas iš viršaus, čia jokių šansų eina. Gražiausio dėjimo autorius Tomas Digbiau ir jo įspūdingas skrydis link Neptūno krepšio, kurio nesustabdė net ir varžovo pražanga. Oi, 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 koks skrydis, pyksta Digbiau, kad Stankevičius neva palindo po juo, gal pamatysime epizodo, bet koks skrydis. Na laimiai, kad nuo to parketo tu žaidėjai pakilo lyg niekur nieko.